Švenčionių rajone daugiabučių renovacija šiuo metu yra apėmus visus tris didžiuosius rajono miestus – Pabradę, Švenčionis ir Švenčionėlius. Atnaujinami ne pavieniai namai kaip iki šiol, o renovuojami trys pagrindiniai kvartalai. Viso šiuose kvartaluose turim 63 daugiabučius gyvenamuosius namus, iš kurių 56 jau arba dalis yra jų renovuota, daliai vykdomi viešieji pirkimai rangos darbam arba tvarkoma dokumentacija. Kitaip tariant, 88% šių daugiabučių bus renovuoti. Darbai vyksta ne tik prie pačių daugiabučių, savivaldybė atnaujina ir gyvenamąją aplinką. Architektė pabrėžia, kaip svarbu kvartalams suteikti naują veidą. Todėl dabar čia įrengiami ar atnaujinami šaligatviai, mašinų stovėjimo aikštelės, LED apšvietimas kiemuose, tvarkomos vaikų žaidimų aikštelės. Taip pat pasyvaus poilsio vietos vyresnio amžiaus žmonėms, pavėsinės, kuriuose galima žaisti šaškėmis, taip pat yra įrengti teniso stalai. Daugiabučio atnaujinimo procesą griežtai prižiūri savivaldybės architektė, todėl kartu su gyventojais parenkami sienų atspalviai, stengiamasi parinkti tik kokybiškas ir ilgaamžes medžiagas. Kvartalinė renovacija užtikrina ne tik energetinę būklę, bet ir socialinę kvartalų gerovę. Žmonės nori gyventi kvartaluose, juos grįžti, sugrįžti, kurti bendruomenės, žaisti, pramogauti. Švenčionių miesto Taikos gatvės daugiabučiai namai statyti 8-ajame dešimtmetyje, o šiuo metu jau baigiame renovuoti. Keistas stogas sutvarkytas, stogas buvo visas senas, varvantis, čia buvo viena iš opiausių problemų. Taip pat aplink, ta prasme, namų išvaizda, tai turime estetinį gražų namą, infrastruktūrą. Kampiniuose butuose dingo drėgmės pojūtis. Butai tapo daug šiltesni ir malonesni. Kitas dalykas, aišku, džiugina ir išorė. Yra labai malonu, kad tu vakare gali išeiti, pasėdėti čia pat ant suolelio, arba ateiti į pavėsinę su draugėmis pašnekučiuotis. Čia smagu, kai krikštauja vaikai vakarais, nes atsirado ir žaidimų aikštelės. Prieš pradedant kvartalinę renovaciją, savivaldybės administracijos specialistams teko ne kartą organizuoti daugiabučių gyventojų susirinkimus ir pasakoti apie naudą, o šiandien to daryti jau nebereikia. Gyventojai suvokia, kokią jie galų gale gaus naudą iš viso to, labai nesunkiai tada pritaria, gerai patirtimi dalinasi kaimynams ir iš lūpų į lūpas, tai yra pati didžiausia ir geriausia patirtis ir skatinimas renovuoti savo daugiabutį gyvenamąjį namą.